Mums, suaugusiesiems, bent kelis kartus gyvenime yra tekę pakeisti gyvenamąją vietą, namus, miestą ar darbą. Tiesa, dažniausiai tikime posakiu, kad pokyčiai visuomet tik į gerą. Bet ar šis posakis tinka ir tada, kai kalbame apie vaikus? Juk kraustantis gyventi kitur tenka keisti ne tik namus, bet ir ugdymo įstaigą, lankytus būrelius ir žinoma draugus. Pasikeitimai darželio, mokyklos ar persikraustymo gyventi kitą vietą vaikams sukelia stresą. Ir kai kuriems vaikams tai yra tikrai didelis stresas. Ir jeigu pagalvotume kodėl, tai daugiausia todėl, kad vaikai išsiskiria su jiems svarbiais žmonėm, tiek bendramžiais svarbiais draugais, tarkim, netenka geriausio draugo klasėje arba su kaimynų vaikais turi išsiskirti, kuriuos pažinojo. Ir jisai turi išsiskirti su suaugusiais, kuriais pasitikėjo, tarkim, mokytojais, kurie pažinojo, kaimynais, į kuriuos gali kreiptis, jeigu ką. Ir vaikas liūdi dėl to. Kuo vyresnis vaikas, tuo jam sunkiau prisitaikyti prie pokyčių. Mokyklinio amžiaus vaikams labai svarbus bendraamžiai draugai, su kuriais atsisveikinti būna sunku. Todėl pasikeitus gyvenamąjį vietai vaikui kyla nerimas, kaip jam seksis pritapti naujoje ugdymo įstaigoje, ar jis ten pritaps, ar susiras draugų. Jisai nežino, kokia ten tvarka, kokios ten taisyklės, visi vaikai žino, o aš nežinosiu to. Jisai įsivaizduoja, kad tenai tikriausiai visi jau susidraugavę ir kaip jam seksis susirasti draugų. O jeigu dar turi netokius gerus bendravimo įgūdžius, tai tikrai problema yra. Ir visada vaikai išgyvena tokių nemalonių jausmų, bet stresas visada būna, net jeigu rezultatai bus geri po to. Vis tiek patirs stresą žmogus. Todėl nesvarbu, ar pokyčiai šeimos gyvenime buvo planuoti ar ne, specialistai pataria apie tai iš anksto pasikalbėti su vaiku, išsiaiškinti, dėl ko šis nerimauja labiausiai, įtraukti jį į pasiruošimo pokyčiams procesą. Derėtų paklausti vaiko nuomonės apie naujus namus, kartu vykti juos apžiūrėti, leisti nuspręsti, kaip apstatyti savo erdvę ar kambarį, sveikai ir pasivaikščioti po apylinkes, pažiūrėti, ką galima bus nuveikti laisvalaikiu, apsilankyti naujame darželyje ar mokykloje ir susipažinti su pedagogais ir bendraamžiais. Vaikai dar nepasižymi tokiais gerais gebėjimais prognozuoti, kas bus. Ir kai jie žino, kas po ko, jie jaučiasi daug saugiau. Aišku, geriau išlaikyti, jeigu įmanoma, tą pačią dienotvarkę. Vaikui papasakoti, kad ten, kai pavalgysi, tada jūs eisit į lauką, po to aš ateisiu tavęs pasiimti. Tu būsi ar lauke, ar grupėje. Tai suteikia saugumą, manau. Vaikai į pokyčius reaguoja skirtingai. Vieni prie jų prisitaiko greičiau, kiti naujoje situacijoje lietai apšyla kojas ir apsipranta. Tačiau vaiko elgesio pokyčiai gali būti matomi abiem atvejais. Paprastai naujoje vietoje mes tikimės, kad iki mėnesio trunka tol, kol vaikas jau ima ten jaustis geriau. Gerai beveik jaustis ima, pradeda jaustis. Jeigu kokie yra tie signalai, kad nėra viskas gerai, tai reiktų stebėti, kartais gali vaikas žodžiais nepasakyti apie tą stresą, apie savo rūpesčius ar nerimą, bet tėvai gali stebėti tokių mažų vaikų, tarkim, miego pasikeitimus, apetito pasikeitimus, aktyvumo, kiek vaikas buvo aktyvus, kiek dabar aktyvus, kiek jisai linkęs užsidaryti, kiek mažiau bendrauti, nuotaiką vaiko, dirglumą, tokį irzlumą. Įvykus pokyčiams vaiką reikėtų stebėti apie mėnesį. Jei pastebimi lengvos depresijos požymiai, tokie kaip nuotaikų sviravimai, neramus miegas, apetito stoka, ar vaikas tapo aktyvesnis, arba priešingai pasyvesnis, ir tai trunka daugiau nei mėnesį, iš pradžių patiems tėvams patariama bandyti pasikalbėti su vaiku ir išsiaiškinti, kas negerai. Galbūt vaikas ilgisi draugų, kuriuos būtų galima pasikviesti į svečius, arba vaikų kolektyve nesiseka susidraugauti su bendraamžiais. Kartais savo atžalą pakankama tiesiog padrasinti ir patarti. Jau gali būti, kad vaikui gali užtekti paprasto patarimo. Pavyzdžiui, jeigu tu nueisi į grupę ir pačią pirmą dieną, ką tu darysi, kad tu susidraugautum? Tu gali išsirinkti vaiką, kuris tau patinka, ir paklausti vardo. Arba pasiūlyti pažaisti ką nors. Jeigu nelabai gerai sekas toje vietoje, kur tėvai tiesiogiai nemato,
Pirmiausia, reiktų kalbėti tada su pedagogais, ką jie galvoja ir kaip jie mato problemą. Jei problemos nepavyksta išspręsti nei su tėvų, nei pedagogų pagalba, vaikui sunku priimti pokyčius ir prie jų prisitaikyti, mus konsultavusi psichologė patarė nepabijoti pasikonsultuoti su specialistais. Galbūt išeitis yra visai šalia. Kita vertus, gyvenamosios vietos pakeitimas ir su tuo susiję pokyčiai be abejonės duoda vaikui ir naudos. Žinoma, jei jie nėra dažni. Taip vaikai išmoksta prisitaikyti prie pasikeitusios aplinkos, tobulėja bendravimo įgūdžiai, jie susiranda naujų draugų, susipažįsta su naujais žmonėmis, taip plečiasi jų akiratis ir gyvenimo pažinimas.